Žiauri tikrovė. Sakau labas visiems, 14 valandų 7 minutės Lietuvoje, penktadienis ir įprastas laikas laidai Žiauri tikrovė apie mus lietuvius, kartu su manimi, kaip ir įprasta, daugiau laidoje nei aš kalbės ir tikrai turbūt išsamiau ir geriau. Aivaras Lileika, nepriklausomas istorijos ekspertas trejas. Labą dieną, Aivarai. Sveika gyva Lietuva, sveiki visi. Kiek pasakai prieš laidą neseniai grįžai iš Graikijos, turbūt ir pilnas įspūdžių ir tais dalykais. O, taip, labai įdomu. Iš esmės ten vienas labai akivaizdus dalykas matosi, kaip teologija nužudė filosofiją. Ta prasme, gavosi, kad vietoj mąstymo susibūrė prietarų ratas ir vyrai sėdėdami prie stalo aptarinėja teologiją arba prietarus, o moteris tuo metu visos dirba. Tai yra iškrypo graikų filosofija visiškai teologija, taip sakykime. Graikai yra graikais, mūsų laidoje mes apžvelginėjame Lietuvos istoriją ir taip. Šiandien pradėk, Aivarai, kokia laikotarpiai šiandien ir kas? Pabandysim paimti šimtmetį, per kurį žlugo, galima sakyti, Lietuvos didžioji kunigaikštystė ir Lenkijos valstybė, žinoma kaip Žespospolita ir tai bus apie 1795-osius, 1700-osius metus ir visą tą laikotarpį, tą šimtmetį galim savotiškai įvardinti socialinio kontrakto, konstitucijų, bendrosios valios arba generolų amžiumi ir tuo pačiu bulvių amžiumi. Nes bulvės, kaip viena iš priežasčių valstybės žlugimo, taip pat labai akivaizdi. Čia tikrosios bulvės. Jo, tos tikrosios bulvės, nes iki tam tikro laiko jos buvo tik Amerikoje ir Europoje jos, sakykime, kaip nenodai, o kaip maistas išpopuliarėjo, būtent, sakykime, šitame laikotarpė apie 1795-1700 metus. Ir be abejo, jas šiandien, kad vienas iš tokių įdomesnių gal dalykų, šiandien didžiuojamės į cepelinais, kugeliais, kaip lietuviškais patekalais, o bulvės taigi amerikietiškos, indienų. tai galbūt indienai ir valgė ūseniai cepelinus, iš tikrųjų. tai ir tik tai tiek, kad pas mus karčiamuose, smuklėse ne, bet karčiamuose, kurios dažniausiai turėjo apsukrus prekeiviai, žideliai, taip sakykime, tai yra jų tautinis patiekalas, nes jie tas bulvės atvedė, ta prasme, ir jie išmokino net pavadinimas nelietuviškas, nei kugelio, nei cepelino, tai yra idiš kalbos. Tai mes, kai sakome iš tiesų tautiniai lietuvių, tai turėtumėm pasakyti, kad ne tautiniai lietuvių, o tautiniai idiš patiekalai. tai čia irgi. Gerai, tai gal pradėkime šiandien tada analizę to laikotarpio. Jo, tai galbūt aš pradėsiu nuo tokio rimto pasakymo, kadangi tai yra konstitucijų amžius taip pat pirmųjų pasaulyje, tiek Lietuvos Lenkijos valstybės, tiek Jungtinių Amerikos valstybių. Ir vienas iš asmenų, kuris dalyvavo konstitucijos pirmosios priėmime Amerikoje, Thomas Jeffersonas, labai apibendrino svarbiausią galbūt trūkumą visų konstitucijų, kurios buvo priimtas. Norėčiau, kad mūsų konstitucijoje būtų viena pataisa. Federaliniai vyriausybei panaikinta teisė skolintis. Dar kartą pakartosiu. Norėčiau, kad mūsų konstitucijoje būtų viena pataisa. Federaliniai vyriausybei panaikinta teisė skolintis. Tai yra, valstybė neturėtų teisės turėti skolintis. Konstitucijoje tokia pataisa turėtų būti priimta ir tada daugmaž viskas į savo vietas stotusi. Beveik kaip mat. Tai yra labai svarbus irgi dalykas, kur lietuviai turėtume mes pamastyti. Galbūt Europos Sąjungoje šitą įstatymą galėtų netgi Seimo nariai, esantis Europos parlamente, ir prastumti, kad konstitucijoje būtų pataisa, jog federaliniam vyriausybėm skolintis negalima. Čia nelabai įsivaizduoju iš gyvenimo, na, bet... Ta prasme, gautasi tada kaip investicija. Valstybė investuoja pinigus ir ta investicija turi atsipirkinėti. Skolintis negali ir gyveni iš to pelno. Ir visos problemos iš esmės iš karto tampa išspręstos. Tai vat jau pirmosiose konstitucijose, tiek Lietuvos, sakykime, tiek Jungtinių Amerikos valstijose buvo pastebėtas tas trūkumas ir įvardintas tų, kurie jas priminėjo. Ir tą trūkumą iki pačiai dienai mes, taip sakant, matome, srebėme jo pasekmes. Jeigu mes jų nepataisysim, pasekmes bus visą laiką vienodos. Tai gali be abejo galbūt Lietuvos piliečių kažkokią tai grupelę vėl įsijungti tą darbą ir pasiūlyti, kad vyriausybei panaikinta teisė skolintis būtų konstitucijos vienas iš punktų. Dabar grįžkime prie Lietuvos didžiosios kunigaikštystės tam tikrų asmenų, kurie atstovavo kažkokią tai politiką, atstovavo kažkokią tai tarnystę ar valdžią.
kaip pavadinsim, nepagadinsim, taip konkrečiai prie Stanislovo Augusto Poniatovskio. Pavardė labai keista, bet pasirodo, tai yra Kaributų giminės atstovas, Kaributai, tik tai persivadinę Poniatovskiais pagal to meto madą lenkišką ir pagal gyvenviečių pavadinimus, taip Kaributai kažkuriom, tai, sakykim, laikotarpį tapo Poniatovskiais. Ir tai buvo paskutinis Lietuvos Lenkijos karalius, valdovas, kuris gimė 1732 metais, o mirė 1728 metais Sankt Peterburge, to meto jau Rusijos sostinėje. Ir valstybės dydis mūsų tuo metu buvo apie 1 milijonas kvadratinių kilometrų. Mūsų valstybės dydis, tai buvo pati didžiausia valstybė Europai. Ir šiai dienai mes esam viena iš mažiausių, žinoma, bet mūsų valstybės dydis tuo metu buvo apie 1 milijonas kvadratinių kilometrų ir apie 11 milijono gyventojų, iš kurių buvo apie 3 milijonai lietuvių ir apie 4 milijonai lenkų. Ne, 3 lietuvių ir dabar yra milijonai. Jo, bet 4 milijonai lenkų. Jo, tai buvo. Dabar prie jų beros yra 44 milijonai, o lietuvių, kai buvo, taip ir liko tas pats. Tai irgi verta susimastyti, galima be abejo atskiras galbūt laidas, televizijai, politikai, kurie būtų galim tiesiog išnagrinėti, kodėl tie 3 milijonai, kai buvo, taip ir liko. Kaip tik važiuojant dar pasiklausėm statistikos duomenis, kad Lietuvoje išnyko per paskutinius metus 98 ar kiek tūkstančiai gyventojų. Tai sakykim, vienos Panevėžio miestas dingo nuo Lietuvos paviršiaus su visais gyventojais ir statiniais. Tai yra be abejo priežastis kažkokios, tai kurios tai įtakoja. Ir valstybės tuo meto valdymo, to sakykime, poros galbūt vos ne šimtmečių, esmė buvo toks lotyniškas šūkis, nes lotynų kalba, nes katalikų bažnyčia tada vyravo, dominavo ir be abejo lotynų kalba viskas buvo rašoma. Tai rex regnat et non gubernat. Tai yra king karalius karaliauja, bet nevaldo. Valdė tuo metu šlėkta. Tai yra visi plikbajoriai ir bajorai vadinamieji. Ir įdomiausia tai, kad tai buvo tarp 15 ir 10% visų valstybės gyventojų. Jie turėjo sprendimo teisę. Sprendimo teisę, ką priimti karalių, kokius įstatymus keisti, vadinamojo išlechta, kai Prancūzijai tuo metu sudarė tik tai 1% gyventojų turėjo valstybės valdymo galę. Anglijai dar 1867 dar po gero šimtmečio tik tai 3% gyventojų turėjo teisę dalyvauti valstybės valdyme. Nu, šiai dieną, jeigu mes paimsim to 144, ne 144 tik tai valdo valstybę, o kiti tik tai atiduoda teisę, tai mes pamatysim, kad iš tikrųjų šiai dienai mes esam labiau atsilikę nuo Lietuvos Lenkijos valstybės demokratijos lygyje, valstybės valdymo lygyje, negu kad nuomet. Kuomet 10% valdė, o dabar aš manau, nedaugiau, netgi 0,1% Lietuvos gyventojų dalyvauja valstybės valdyme. Nes atstovaujama ta demokratija renkamoji, iš esmės jinai yra oligarchinė, kai tu atiduodi savo teisę ir tik tai tada tas sprendžia. Tai čia irgi svarbu, kad mes esame dar gerokai atsilikę nuo Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valdymo modelio. Ekonomika tuo metu pagrinde, kaip aš minėjau, bulvės mūsų ekonomiką ir sužlugdė. Tas yra labai svarbu, cepelinai, kugeliai, todėl mums peršami kaip mūsų tautinis patiekalas, nes tai ekonominio žlugimo priežastis savotiškai. Ir kaip simbolis, kaip ženklas, jisai iki pačiai dienai mūsų persiekioja, kaip pasamoninis košmaras kažkoks. Tai. Nes Lietuva, Lenkija, Europai tiekė, pagrindinis mūsų biudžeto pajamos buvo 90% valstybės pajamos sudarė rugiai, galvijai su jautiena ir kailiai. Tai kai atsirado bulvės, rugių, automatiškai pradėjo visai kiti poreikiai būti ir kadangi prasidėjo importas iš kitų kraštų, tų bulvių, sakykime, tai pakirto iš esmės mūsų valstybės ekonominę galią, nes gamybos mes beveik neturėjom. Būtent Radvilos, apie kurios bus sekanti laida, bandė Radvilos, pacai bandė vystyti gamybą, bet labai nesėkmingai. Nes buvo kita spekuliantų tauta, kuri rūpinas, kad ta prekyba, taip sakant, nelabai, Simonas Daukantas, gal kada grįšim apie tai yra daug kalbėjęs. Taigi, abiejų tautų respublika buvo vadinama Žespospolita, tai buvo federacinė. Tai yra sąjungos principų tokia, sakykime, Europos
dar nebuvo Jungtinių Amerikos valstybių, nes Jungtinių Amerikos valstybės yra federacinė valstybė. Tai šiuo atveju pirmoji Jungtinių Amerikos valstybių valstybė ir galima įvardinti Lietuvos Lenkijos valstybė, kuri susidėjo iš federaciją tuo metu galima įvardinti kaip kunigaikštystė, pavyzdžiui, buvo Žemaičių kunigaikštystė, Vitebsko kokia nors ir panašiai. Tai buvo federacinė aristokratinė monarchija, susikūrusi po Liublino unijos, apie ją kalbėsime sekančiai laidoj, gal dar nekalbėsim, bet dar už kelių laidų kalbėsim būtinai apie Liublino uniją, kuri susidėjo iš Lenkijos karalystės ir Lietuvos didžiosios kunigaikštystės. Ir gyvavo ta valstybė iki 1795 metų. Valstybės šūkis, taip pat turėjo valstybę savo šūkį, moto. Jisai be abejo buvo lotyniškas, ideus nobis cum quis no contra nos. Jei Dievas su mumis, kas tuomet prieš mus? Čia buvo valstybės šūkis iki 18 amžiaus, o 1700 metais nuo Poniatovskio laikų šūkis buvo pakeistas ir jisai buvo toksai profide lege et rege, užtikėjimą, įstatymą ir karalių. Bet valstybė turėjo savo aiškius tris tikslus tikėjimas, įstatymai ir karalius. Prieš tai buvo, kad mes, jeigu Dievas su mumis, tai kas prieš mus? Ir tas atspindi iš esmės mūsų valstybės geopolitinius tikslus. Tai tame šūkėje, jeigu Dievas su mumis, kas tuomet prieš mus, tai mes visus turkus pjovėme, totorius, rusus, tai visus katalikų bažnyčios priešus. Tas mus ir išsekino, nes jie mus pribaigė. O katalikų bažnyčia spruko į krūmus ir, kaip praeitoje laidoje kalbėjome, Napoleonas ją, tą šventosios Romos imperiją, pilnai demontavo. Ir būtent aš praeitoje laidoje pamiršau, mes turim būti dėkingi Napoleonui, kad 1808 metais Lietuvos didžiosios kunigaikštystės žemėse buvo panaikinta inkvizicija. Nes inkvizicija tai yra KGB, MGB, sakykime, toks analogas, represinis bažnyčios aparatas, kuris žudė žmonės, jeigu jie ten gydydavosi ne bažnyčiai, arba mokydavo ne taip, tai paprasčiausiai tekdavo dažniausiai atsisveikinti su gyvenimu. Tai vat būtent Napoleonas ir demontavo tą inkvizicijos aparatą Lietuvoj, už ką mes turėtumėm jam turbūt labai dėkingi būti, nes žmonių bažnyčia nebežudė tuo metu. Nuo 1808 metų. Iki 1808 metų iš esmės buvo žmonės, kaip aš sakau, aukojami savo devams. Tai yra dėl religinių įsitikinimų, dėl ideologinių įsitikinimų žmonės būdavo paukojami tam dievui, kurį jie tikėjo, kad jie daro teisingą darbą. Tai tas atsispindėjo, kaip minėjo, ir mūsų šūkė, su kuriuo mes ėjom ir mirėm už tevinę, kol visi neišmirėm, ir kai buvo 3 milijonai, taip ir liko, o kaip Lenkų daugėjo, taip ir daugėjo, nes jie mažiau ėjo mirti negu mes. Taigi, pirmasis trys padalinimai prasidėjo 1772 metais, pirmasis rugpjūčio 5 dieną, antrasis buvo 1793 sausio 23, čia po konstitucijos priėmimo. Ir paskutinis 1795 spalio 24 panaikino pačią didžiausią ir pačią galingiausią valstybę Europoje. O valstybės, kurios pasidalino, buvo Prūsija, Austrija ir Maskovija, kuri po pasidalinimo teisėtai tapo Rusijos imperijai. Kitol tai buvo Maskovija ir visur dokumentuose tas atsispindi, kad mes kariavom su Maskovija, ne su Rusija. Kaip aš minėjau, mes vėl kitose laidose aptarsim, Ukrainos nebuvo irgi. Ukraina čia susikūrė po Liublino unijos apie 1600 metus pirmą kartą ją istorijose, kartografijose randu aš paminėtai ir įrašas. Tai iki tol buvo Rusija su sostinė Kijevo. Ir be abejo, kaip aš minėjau, gedminaičiai, būdami ortodoksiais, mūs savotiškai ir pribaigė. Dar trupučiuką grįšiu prie to, kad mes iš esmės atstovaudami katalikų bažnyčios interesus įsivėlė į karą su protestantiškomis ir ortodoksiškomis valstybėmis, pralaimėjom. Prancūziją, kaip minėjau, irgi tuo pačiu metu, kadangi tai buvo iš esmės pradžioje trišalio sutartis, trišalio tarp Prancūzijos, Didžios Pospolitos ir Austrijos, iš kurios Austrija iš tos sutarties, iš tų žaidimų geopolitinių pasitraukė.
ir perėjo į į anglų, protestantų ir ortodoksų pusę. Ir jau jinai ir dalyvavo valstybės padalinime, nes mus padalino iš esmės, kaip aš minėjau, vat, protestantiškoji Prūsija pasidalino, ortodoksiškoji Moskovija ir... Prie jų vėliau prisijungusi, suvokusi, kom gali baigtis jai tie žaidimai, Austrija. Bet, žodžiu, Prancūzijai tie vat jakobinų judėjimai visi buvo paremti socialiniu kontraktu. Apie jį šiek tiek vėliau daugiau. Socialinis kontraktas tai buvo prancūzų kaip ir mintis, idėja išleista Jean-Jacques Rousseau. Apie tai, kad žmonės turi sudarinėti socialinius kontraktus su valstybe, bet esmė jo buvo religinių bažnytinių valstybių demontavimas. Nes iki tol tai buvo monarchinės valstybės, kur monarchija patvirtindavo dažniausiai katalikų popiežius Vatikane ir tuomet valstybė valdydavo tik iki 1% gyventojų, o visi 99% gyventojų dirbdavo tam, kad tas 1% gerai gyventų. Šiai dienai kažkas tai labai panašu vėl Lietuvoje yra nutikę, kur kai pasižiūri tas 1% tikrai gerai gyveno, kiti, kaip aš minėjau, po 98 tūkstančius dėl kažkokių tai priežasčių dingsta iš Lietuvos, po vieną panevežį per metus, tai yra ko pasimokyti, yra ką pamastyti. Grįšiu šiek tiek prie antrojo padalinimo. Apie pirmąjį mes kalbėjome šiek tiek paskutinį praeitoj laidoj apie Tado Kosciuškos dalyvavimą visose veiksmuose. Kariniuose. Ir antrasis, tai buvo Peterburge pasirašytas padalinimas tarp Rusijos ir Prūsijos. Rusija atiteko Kijevas, Braclava, Podolė, Minsko vaivadijų žemės, rytinė Vilniaus vaivadijos dalis, Brasto žemė ir Volynijos dalis. Prūsija gavo vakarinės Lenkijos žemės su Gdansku, Torinė, Pozna, Respublika neteko maždaug 250 tūkstančių kvadratinių kilometrų. Tai po beveik didžiąją pusę žemės ir pačių svarbiausių prekybinių centrų netekome mes. Ir tas ekonomiškai mums labai stipriai kirta. Ir Prancūzija, kaip minėjau, tuo metu demontavo katalikų bažnyčią pilnai. Mes aplenkėm ją, galima sakyti, paskelbdami pirmą konstituciją Europoje 1791 metais, gegužės 3 dieną. Tuomet tai tapo bajorų respublika su renkamu valdovu. Vyriausiai valdžia buvo atiduota Seimui, panaikinta liberum veto teisė, tai yra teisė, kad vienas asmuo gali užblokuoti statymų priėmimą. Vykdomoji valdžia priklausė karaliui ir ministrų kabinotai, pavadintam įstatymų sargybą. Tai yra vykdomoji valdžia priklausė karaliui, tai kaip šiai atveju arba premjerui, arba prezidentai, ir ministrų kabinotai, kuris buvo įstatymų sargyba. Įstatymus priminėjo tie, o tas buvo įstatymų sargyba. Karalius turėjo būti renkamas ir iš dažniausiai iš valdančiosios kažkokios tai dinastijos. Targovicų tokia konfederacija pasipriešino konstitucijos. Targovicų konfederacija buvo palaikoma Prūsų ir Rusų. Maskolių, taip, gal nesupiks klausytai, bet aš naudosiu istorinius terminus. Maskolių. Kosciuška ir subūrė tos ištikimuosius konstitucijai ir taip prasidėjo tos laisvės kovos, kurios baigėsi visiškų valstybės žlugimų ir vienos konferencija, kurioje 1815 mūsų valstybingumas buvo nutrauktas. Prancūzija tuo metu tas konceptas socialinio kontrakto, iš kurio išaugo konstitucija, maždaug tokia buvo idėja, kad yra įstatymų leidžiamoji dalis, tai yra Seimas, yra įstatymų vykdovoji ministerijos ir tos ministerijos susidėjo iš edukacinės, karo, policijos ir biudžeto. Keturios tik tai ministerijos buvo. Ir valdymo forma iš karto buvo kaip konstitucinė monarchija, tai šiai dienai bet kuri prezidentinė valstybė iš esmės yra konstitucinė monarchija, taip galim pavadinti. Jeigu katalikų bažnyčia Prancūzijoje buvo labai stipriai paveikta naujų minčių, tai yra, pavyzdžiui, buvo panaikinti vienuolynai 1790 metais, 1789 metais
nusavybė visa bažnyčios perėjo tautos valdymam. Tai yra buvo nacionalizuojamas visas jų žemės ir pardavus turtą žemės aukcionuose buvo padenginėjama iš tų žemių valstybės skola susidariusi. Nes prancūzai pasižiūrėjo, kad valstybė padarė didžiausią žalą bažnyčią ir jie iš karto paėmė jų žemės nacionalizavo ir parduodamas išmokinėjo. Čia yra napoleoniški, aš tiesiog pasakoju to, kad tai mūsų valstybės stipriai susietos, įskaitant įstatymiškai tuo metu. Ir tuomet prancūzai dar išleido popierinius pinigus, kurie buvo padengti nacionalizuota žeme. Ir tos pinigus pavadino asignacijoms. Tai va, asignacijos pirmą kartą irgi atsirado prancūzijai ir jos buvo padengtos atimta iš bažnyčios žeme tam, kad padengt valstybės skolą. Galbūt ir šiai dienai visai nebloga mintis, sakyčiau. Pakankamai Lietuva skolinga, tai tikrai galime išleisti asignacijas. Taip, asignacijas ir padengti ją, nes galbūt, nu, žodžiu, vietoje krikščioniškos religijos buvo įvestas priežasties garbinimas, cult of reason. Tai čia irgi toks, bet greitai buvo pakeista viskas, sugrįžo, nes pamatė, kad priežasties garbinimas yra pakankamai tamsus reikalas ir tas baigėsi. Panašiu laiku įvyko ir mūsų vienu ir Vytauto laikais vienu iš geriausių sąjungininkų, tai Krymo Hanato įjungimas į Rusiją, tuomet jau Turkijos dalies 1787-1792 metais toks dolgorukiai užėmė Krymą ir buvo visas įjungtas į Turkiją. Tas irgi mums didžiulė įtaka, nes ekonomiškai mes buvom užblokuoti nuo Persijos. Nes visa Europa, dar be tų trijų mano paminėtų produktų, kuriuos įveždom, netgi persiški kilimai buvo vadinami visi tiekiami per mūsų kraštą, per Žiespospolitą. Ir praradus Turkiją, tai viena iš tokių prabangos elementų, kai persiški kilimai, nutrūko tiekimas. Tas irgi prisidėjo prie valstybės ekonomikos žlugimo. Paraleliai 1776 metais iš socialinio kontrakto, galim sakyti, susiformavo pirmoji valstybinė konstitucija, nes socialinis kontraktas, aš vėliau daugiau apie jį pakalbėsim, tai Liepos 4, 1776 Thomas Jeffersonas paskelbė jungtinių valstinių pareiškimą dėl nepriklausomybės. Tai yra, buvo patvirtinta Amerikos konstitucija. Ir dar keli įvykiai, tai 1773 metais Liepos 21 popiežius Bule Dominus Redemptor Noster popiežius Klementas 4 apripojo jezuitų ordino veiklą ypatingai švietimo srityje. Ir vat, nes scholastinį jezuitinį mokslą, kuris buvo tuo metu vyraujantis katalikiškai Europai, ištiko krizę. Ir vat tas, ta jo būlė iš esmės buvo priežastim šiuolaikinio mokslo, taip vadinamojo šiuolaikinio mokslo, nes būtent tos būlės pasekoj 1773 metais spalio 14 Lietuvos Lenkijai scholastinis bažnytinis mokymas, nes bažnyčia iki tol, tik tai bažnyčia turėjo teisę mokinti, buvo pakeičiamas tautinio mokslo taryba. Tautinio mokslo taryba. Ir tai yra sukuriamas centralizuotas valstybinis švietimas. Tačiau jezuitai, bažnytininkai išliko svarbiausias asmenys šioje komisijoje ir toliau. Lenkijos Lietuvos didžiosios kunigaikštystės pavyzdžių sekė ir Prancūzija, Austrija ir Prūsija. Tai yra mes pirmieji pasiūlė mokslo reformą, bet tai mokslo reformai ir ją kūrė toliau jezuitai. Mokslas centralizuojamas valstybės iškeltiems tikslams, kurios visgi tos tikslus, kaip minėjau, apibrėžė jezuitai bažnyčią su popiežiam piramidės viršūnėje. Tai buvo sukurtas trijų pakopų mokymas susidedantis iš viešųjų ir privačiųjų pradinių mokyklų, vidurinių arba apylinkės mokyklų ir pagrindinės mokyklos. Mokslo piramidės viršūnėje buvo aukštosios mokyklės. Apylinkės mokyklose buvo mokomasi 6 metus šių mokslų – matematikos, moralinis išsilavinimas, gramatika, logika, iškalba, eiliavimas, metafizika, fizika, chemija, istorija, geografija, rašyba ir muzika. Tai vat šis jezuitų užslėptas mokslo sistema naudojama kaip švietimas, sisteminis mąstymas iš esmės, naikinantis asmenybės, yra naudojamas iki pačiai dienai. Tas yra svarbu. Ir
tuo pačiu prie visų šitų reformų, prie visų šitų pokyčių, pirmasis padalinimas, kuris įvyko 1722 metais, kuomet trišalė Rusijos, Prūsijos, Austrijos sutartimi atiteko didžioji dalis vėl Polocko, Vitebsko, Minsko vaivadijos, Latgala visa, o Prūsija, Austrija prisijungia Lenkijos žemių, Pamarių žemės, Prūsijos. Žodžiu, pasekoj, labai įdomus sutapimas, prasideda Emiliano Pugačiovo maištas kazokų. Pagrindiniai dalyviai, Emilianas Pugačiovas buvo iš karto iškeltas kaip teisėtas karalius, jisai panaikino baudžiavą ir tai yra tiesiogiai susietas su pirmuoju padalinimu irgi, nes jisai apjungė ne tik tai aukso ordos likučius, bet labai daug buvo pabėgėlių iš Lietuvos didžiosios kunigaikštystės Sibire, tai jie ir sudarė beveik pagrindinės karinės tas jėgas. Turint omeny, kad Pugačiovas taip pat kažkiek tai laiko praleido ir Italijai, ir mūsų kraštuose, tai labai panašu, kad ta vadinamoji Baro konfederacija būtent ir stovi už Pugačiovo to vadinamojo maišto, nes tai buvo panašius atvejais 1652-53 metais, kuomet buvo Rusijai ta didžioji smūta, kai Lžė Dimitrijus buvo paskelbtas mūsų lenkų, lietuvių, prancūzų, italų palaikomas karalius, teisėtų Rusijos karalimi. Tai panašiai buvo Baro konfederacijos palaikomas Emilianas Pugačiovas. Tai yra labai sunku tos įvykius atsieti vieną nuo kitos. Tai yra mes dar priešinomės kažkiek tai per netiesiogiai palaikydami kazokus, kurie, kaip aš minėjau, irgi dalinai yra mūsų išeiviai iš mūsų žemėm. Tai o Baro konfederacija, tai 1768 metais Lenkijos Lietuvos šlechta, tai yra diduomenė, susibūrusi Podolyje, nutarė ginti tiek vidinę, tiek išorinę Žiospospolitos laisvę nuo Moskovijos ir nuo Prūsijos kišimos į vidaus reikalus. Ir vat Baro konfederacija susibūrė, jai pagrinde vadovauja vyriausiasis maršalas, karvedys buvo paskelbtas Jonas Pacas, konfederacija rėmė Sapiegos, Oginskiai, būtent Radvilos, apie kuriuos mes sekančią laidą daugiau pakalbėsim, apie Nesvyžiaus, apie Biržų Radvilos, kur iš esmės mes vėl, man pavyzdžiui, didžiulio asmeniškai gėda, kai aš nuvažiavau į Londoną ir aplankiau Queen Victoria and King Albert muziejam, karalienės Viktorijos ir Alberto, karaliaus Alberto muziejus, ir jame ateini prie Radvilų, ten yra ginklų kolekcija, pati spūdingiausia, kokia esu matęs, ir parašyta Lenkijos didikų Radvilų ginklų kolekcija, tai jeigu Radvilos išgirstų, kovojo visą laiką už Lietuvos didžiąją kunigaikštystę, kaip juos įvardino, jie turėtų dar trečią, ketvirtą kartą infarktus jos ištikti. Ja, čia kaip ir minėjote kitoje laidoje, iš tikrųjų dar anonsuosime, kas bus. Gal padarome poros minutėlių per reklaminę pertraukėlį ir vėl grįšime į eterį. Su jumis žiūri tikrovę, toliau Pulsų eteryje. Radio stotis Pulsas. Žiauri tikrovė. Grįžtame po reklamos į eterį ir toliau tęsime laikotarpį nagrinėti laidoje žiūrėti tikrovę su istorijos tyrėjo ekspertu Aivaru Lilika apie Lietuvos padalijimą. Taip, tai į Baro konfederacijai susibūrus, kuris stengiasi atstovauti bajorijos šlechtos interesus, stojo prieš Jekaterinos palaikomą Stanislavą Poniatovskį, už kurio slėpėsi Čertoriškiai, tokie garsus kunigaikščiai. Tai žodžiu, Jekaterina disidentų teisų, tai yra Liublino unija buvo panaikinusi teisę dalyvauti gyvenime politiniam valstybės pravoslavams ir protestantams, tai būtent Jekaterina stojo ginti protestantų ir ortodoksų teisės, tai iš esmės mūsų religija, kaip aš minėjau, katalikiška religija yra valstybės žlugimo priežastis, nebijokim šito įvardinti, nes jeigu šito neįvardinsim, tai iš esmės ir toliau mažėsime. 1767 metais Jekaterina gindama disidentų teisės, Jekaterina antroji, suburia visus jos Čertoriškių
įradomo konfederacija ir 1767 metais spalį jau Rusijos kariuomenės apsuptoj Varšuvoje pradėjus įradomo konferencijos konfederatų seimas buvo atkurta ta vadinamoji senoji tvarka, bet tai buvo tik tai pasiekmė 1764 metų, kuomet Anglija, Prūsija, Moskovija ir Skandija pradėjo visą pusišką ekonominį, ideologinį, politinį apie 1733 metus sukurtos, suburtos popiežiaus sąjungos, kurią sudarė, kaip minėjau, Lenkija, LDK, Prancūzija, Austrija, ardymą. Tai vat 1764 metais Peterburgė įvyko Prūsijos Moskovijos derybos. Moskovijoje tuo metu, pavyzdžiui, net armija iki pačio rusų kalboje yra angliškas terminas. Arm. Ginklai. Ta prasme, iš esmės, tuo metu Moskovijos armija buvo sukurta anglų. Nes jie veržėsi į Kiniją, siekė tų prekybinių kelių Kinijoje, Indiją ir iš esmės didžioji dalis Rusijos tuo metu atstovavo Anglijos geopolitinius interesus. Ir jeigu čia kitose laidose galbūt apie, norėčiau daugiau apie ją, bet mes kalbam apie Lietuvą, grįžti į Lietuvą. Bet įvyksta Peterburgė Prūsijos Moskovijos derybos dėl Lenkijos LDK Respublikos ateities. Ir ta ateitim buvo įvardintas 1764 metais lapkričio 25 dieną, kaip Stanislavas Poniatovskis, kuris tapo karaliumi. Iš karibų tų giminės, kaip aš paminėjau. Iš tų gediminaičių, kurie buvo šiaip nelabai savotiškai antikatalikiški, pravoslaviški šiek tiek. Taigi, prieš tai iš karto sekė 1764 Moskovija su Prūsija pateikė iš karto tris reikalavimus Žečpospolitai. Tai pirmas, kariuomenės dydis turi neviršyti 500 tūkstančių karių, visi kariniai gynybos puolimo veiksmai turi būti derinami su Moskovija. Antra, dalis pasienio žemė turi būti perleistos Moskovijai. Trečia, visiems disidentams turi būti suteiktos veiklos laisvė. Pirmasis dėl armijos dydžio buvo atmestas, o antrasis ir trečiasis buvo patenkinti. Būtent trečiasims tapo valstybės žlugimo priežastim. Bet tas trečiasis, kaip aš minėjau, buvo užprogramuotas Liublino unijai atėmus tas teisės. Tai ir tai vyko kaip tik po paskutiniojo, Poniatovskis buvo patvirtintas po to, kai mirė Augustas trečiasis. Tai buvo paskutinis Saksų dinastijos atstovas. Tai, kaip minėjo, varžėsi familija ir Potockiai. Potockiai buvo palaikomi Radvilų tų pačių ir Biržų tos linijos. Taigi, jie reikalavo, kad būtų išvyktų ir Austrų, ir Rusų atstovai. Ir va to tarpuvaldžio laikotarpiu, prieš patvirtinant Poniatovskių karalium, bet mirus mūsų Augustui trečiajam karaliui, susidarė dvi grupuotės, kuri viena buvo vadinama familija, Čartoriskiai ir Potockiai, kurie palaikė Radvilos. Potockiai rėmėsi Prancūziją, Švediją ir Turkiją, o Čartoriskiai, kurie iškėlė vėliau Poniatovskį, palaikė Rusiją. Rusija, bet tai aš turiu omeny Rusiją, tą Gediminaičių, kurią mes labai mažai žinom. Todėl rusų kariuomenės spaudžiant Varšuvos Seime karaliumi buvo išrinktas Leščinskis Stanislovas, ir Stanislovas pirmasis paskelbė ten trečią buvo rokošai vadinamieji to metu pagal konstituciją kiekvieną Seimo narių dalis galėjo burtis į frakciją ir ta frakcija galėjo pradėti karą prieš valstybę. Ir tas karas prieš valstybę konstituciškai buvo įteisintas ir pavadintas rokoš. Burdavosi frakcijos į karinės grupuotės ir tarpusavį kovodavo už įstatymų priėmimą arba karaliaus pakeitimą. Taigi Čartoriskiai tuo metu įkūrė Rusų partiją ir Jekaterina, kur būdama Rusijos carienė, kuomet jau buvo Peterburgas ir ten ambasadoje būtent dirbo tas jaunasis Poniatovskis, kuris buvo aistringas jos meilužis. Ta prasme, tiesioginė, ta prasme, vos nei užpakalį sulindo Katerinai antrajai, tiesioginė ta žodžio prasme ir Katerina antroji, ta, kuris jai sulindo tiesioginė ta žodžio prasme į šiltą vietą, pastatė Lietuvos valstybės ir Lenkijos valstybėmis karaliumi. Ir kai jisai pradėjo įvedinėti tas reformas kaip konstituciją, tai ta valstybė
tiesiog buvo demontuota, o pats Poniatovskis gražintas į ten, iš kur jisai ir buvo išėjęs į Peterburgą. Ir kaip praeitą kartą minėjau, trys skulptūros kaip atminimą šią dieną iki pačiol ant katedros puikuojasi, primindamos tą laikotarpį ir gėdą valstybės. Žodžiu, dabar grįšiu prie pačios esmės, tas 1762 metais yra visuomenės sutarties idėja, mintis, išplatinta Jean-Jacques Rousseau, kuri prasidėjo Prancūzijoje ta mintis pasėta, bet tai buvo anglų intelektualų įtakoj. Jo tai idėjos esmė buvo, kad žmogus gimė laisvas, tačiau visur jie yra suvaržyti grandiniu. Kokia teisė remdamasis vienas valdo visus žmonės. Nu, tai šiuo atveju karalius arba popiežius. Esminis jo buvo klausimas. Katalikiškoms monarchijoms toks tiesos konstatavimas buvo lyg kūjo smūgis, sutrupinantis visas grandinės. Tačiau ir šie laisvi žmonės, kurie turėjo kontraktą sudaryti, kad sudaryti, aš kaip laisvo žmogus sudarau kontraktą, kas mane atstovaus. Ar tai Seime, ar tai valdžioje, ar dar. Mes susirenkam kaip bendruomenė ir išrenkam, kas atstovauja. Bet šie visi žmonės pagal šitą socialinį kontraktą visuomeninę sutartį turėjo pripažinti paslaptingą visuomeninę valią. Paslaptingą visuomeninį pasirinkimą, kuris jau būdavo kaip konceptas iš anksto įmestas į tą visuomenę ir dažniausiai tas konceptas atstovaudavo ne tos visuomenės interesus, o tos valstybės, kuri, kaip aš minėjau, prižiūrėjo, kad Lietuva, Lenkija, Prancūzija ir Austrija neužimtų protestantiškos Anglijos, protestantiškos Prūsijos, Švedijos ir ortodoksiškos Rusijos. Tai va ta paslaptinga visuotinė valia ir pasirinkimas dažniausiai būdavo kažkur tai kitur, o visi tiesiog sudarom socialinį kontraktą, kuris šiai dienai, kaip aš minėjau, išvirto iki visiško absurdo, kai tik 0,1% Lietuvos gyventojų valdo Lietuvą. Taigi, tuo pačiu metu apie 1762 prie socialinio kontrakto Prancūzijoje vėl pirmą kartą buvo apibrėžama politinė ekonomija. Pastaroji gimė kaip pasiekmė ginčių apie mokesčių prasmę ir esmę. Visokiausių mokesčių. Tiesiog kokia jų yra prasmė ir kokia esmė mokesčių. Ir ta politinė ekonomija galim pavadinti mokslinės biurokratų mokesčių rinkėjų mašinos gimtimi, kuri vėliau tiesiog automatiškai pradėjo apibrėžus tą vat, mokslinę politinę ekonomiją, tiesiog jinai be biurokratinio aparato nebegalėjo ir tas biurokratinis vėl nustelbė mokesčių prasmę ir mokesčių esmę su laiku. Tai jeigu mes neiškelsim klausimų, kodėl ir kas, ir inertiškai naudosim visas tas sistemas, mes visą laiką turėsim skaudančią galvą ir kitas vietas. Tai čia vat buvo priežastis, galim sakyti, ir įaugimas tos konstitucijos, kurios iš esmės pašalino pakirto tas monarchijas. Ir tos monarchijos, kurios kariavo su protestantiškom tautiniom valstybėm, buvo pasidalintos stipresnių ideologiškai ir valstybių, nes ideologiją jie kuria patys, o ne Vatikane. Šiuo atveju mūsų valstybė ideologija buvo kuriama Vatikane. Ir tas, aš kaip sakau, turim būti dėkingi Napoleonui, kad inkvizicijos aparatą būtent jisai panaikino, nes šiai dienai dar didesnių aukų kiekis būtų negu partizanų pokorėje metų nuo katalikų bažnyčios. 1756-1763 metais prasidėjo 7 metų karas Europai. Jame dalyvavo Austrija, Prancūzija, Rusija, Švedija, Saksonija. Ir visas karas vyko prieš Prūsiją. Anglai užpuolė Prancūziją dėl žemių Amerikoje ir Indijai. Ir kai Friedrichas sutelkė visas pajėgas ir siuntė kartu, nežiūrint tai, kad ir vokiečių kolonistų siuntė į tą žemes, Šiaurės Amerikoje ir Indijoje, pagrinde, kaip aš minėjau, kolonijos Amerikoje ir Indijoje to Šiaurės karo pasiekmė buvo be abejo ir religiniai karai. Nes Maskovijos caras pradėjo palaikyti Prūsiją ir tai galima irgi vardinti Lenkijos Lietuvos dalybų kažkokią tai dalimi. Tai to pasiekoje įvyko, galima sakyti, jau kaip išvestinė buvo, galutinai jau demontavimas. Augustas Saksas trečiasis, kuris gimė, kuris mirė jo Drezdene ir 1763 metais iki 1760 iki Poniatovskio iškareliavo Lietuvoje, jisai
tapęs valstybės karaliumi, delegavo Saksonijos ministrui, tokiam Heinrichui von Briuliui, didžiąją dalį galių visų, nes ministrai būtent valgė. Lenkijos, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, ministrų tapęs Briulis, tiesiog tapo neįlinių kyšininkų, ponų, sakykime, 10%, ten prisimenu, berods Šleževičius Lietuvoje buvo ponas 5% buvo, ar ponas kiek, ar 7% vadinamas. Tai čia tautosaka tokia, tai Briulis tapo trupučiuką didesnių kyšininkų negu tas mūsų prieš tai paminėtas asmuo, imdavo dovanas ir subsidijas iš svetimų valstybių jame. Jisai Anglijos, Rusijos ir rūpinas surasti savo pajamų Saksonijai ir dvarelių prichvatizuoti ir dar kažką tai. Apie jį tuomet buvo kalbama, kad jis visiems tarnavimis, visiems parsidavęs ir iš visų jame skyšius. Taip, Lietuva ir Lenkija pamažu susidarė dvi didelės vieną prieš kitą nusistačiojos politinės partijos. Vienai vadovavo Potockiai, kitai Čartoriskiai. Potockiai rėmėsi Prancūziją ir iš ten gaudavo pinigų, tačiau stengiasi reformuoti valstybės gyvenimą savo jėgomis. Kadangi jie kartais būdavo tokioj kaip ir opozicijoje karaliaus dvarui, jos vadinavo respublikonais patriotais. Todėl aš sakau, kad prancūzų visa ta istorija yra neatsiejama nuo mūsų, nes sunkiai, čia nuo Valua laikų, nuo 1500 metų vidurio mes prieisim, kai mes susigiminiavom su prancūzų karališkąją dinastiją. Taigi jos vadino respublikonais patriotų Čartoriskių partija, va ta familija, nepasitikėjo savo jėgomis dažniausiai ir laukė pagalbos iš užsienio. Daugiausiai rėmėsi Rusijos, vėliau iš reikalo ir kitomis valstybės, Anglija, Prancūzija, Prūsija, tokie buvo nu, pakankamai skistikas ir atspindėjo Poniatovskio politikoje. Iš pradžių tai buvo karaliaus partija, Čartoriskiai ir dar kitaip vadinami familija. Dėl to jos žmonės gaudavo įtakingas vietas, kur potockininkai buvo neprileidžiami. Tai vat organizuojant familiją vadovavo Poniatovskis, kuris į Čartoriškių šeimą pakliuvo vedybomis ir prie familijos jungėsi kitos didikų šeimos, kurios nebuvo susijėjusios Čartoriškiais tiesioginiais giminystės ryšiais. Pavyzdžiui, Lietuvoje vat palaikė Oginskiai ir Ritavo čia ir familijos pagrindas buvo gera organizacija, vidinė drausmė, dideli turtai abiejose valstybėse. Tai tokia mafijinė, ale mafijinė struktūrėlė. Tai va ta familija pasiekė aukščiausias galybės. Po to, kai Augustas trečiasis pradėjo linkti Prancūziją ir išaugo tuomet Potockių įtaką. Ir familija metėsi prie Anglijos, prie Rusijos. Žodžiu, visa ta mūsų tokia politika... Galim pasakyti, išsekino, kaip aš minėjau, ekonominį biudžetą pradžiai, tam tikri dalykai, nes yra toks gyvenime dėsnis, arba tu kuri aplinkybės, arba tave kuri aplinkybės, geriausiai, kai tu kuri aplinkybės, šiai dienai mes jau kuriami esame aplinkybių, tai vat, buvo laikotarpis, sakykime, iki Liublino unijos, kai kūrėmos valstybės aplinkybės buvo, kaip vystysis, kaip klostysis įstatymai pajamos. Po Liublino unijos iš esmės buvo paleista inertiškai. Priimti įstatymai kažkokie tai, kurie iš esmės buvo patenkino tą 10% gyventojų šlėchtos, 15-10% gyventojų interesus, kurie iš esmės gyveno tik tai iš grūdų, iš kailiukų, ir persiškų kažkiek tai kilimų. Tai ir kai atsirado jau, sakykime, tas naujas pasaulis su visai kitais produktais, su Prancūzijai, Anglijai atsirado gamybinės staklės pirmosios manufaktūros fabrikai, mes iš esmės nebegalėjom nieko prieš pastatyti ir taip mokslo, galima sakyti, to religizmo dėka mes buvom pakirstos tos galybės. Ir tos galybės pakirtimas yra 1733 metai, kuomet Vatikanas pradėjo slaptas darybas su Lenkija, Lietuvos didžiąją, Prancūziją ir Austriją. Lenkijos Lietuvos didžiosios kunigaikštystės pagrindu buvo bandoma sukurti vieningą politiškai ir ideologiškai junginį vieningą Europą. Pastarosios tikslas sugražinti šventosios Romos imperijai tautiškasias protestantiškas valstybės Anglija, Prūsija, Švedija, Norvegija, Danija ir ortodoksiška Moskovija. Panašių laikotarpių Petras I
1724 Moskovijos caras pradeda vesternizuotis, europinti Rusiją. Bet tai buvo didžiulė milžiniška anglų įtaka, kaip aš minėjau, Moskovijai, bei jos, o anglams tai buvo labai svarbu dėl Indijos, dėl Kinijos prekių. Peterburge įkūrė mokslo akademiją, didžioji dalis mokslininkų buvo vokiečiai, Petras iš esmės pasiėmė atnaujindamas Dalai Lamos arba Čingis Hano modelį, kuris buvo paremtas meritokratija. Tai yra valstybės tarnautojai renkami ne pagal giminystės ryšius ar titulus, o paprasčiausiai pagal gabumus ir gebiausiai buvo siunčiami mokytis į vakarų Europą, įvairiausių matų mokslų. Tai va čia yra skirtumas tarp tų dviejų valstybių, kur 10-15% susikūrė gerbuvį ir jiems buvo nusispjauti ant viso pasaulio, ant tų pačių vietinių žmonių. O ten, išgyvendami sunkumus, problemas kažkokias, tai jie buvo laimingesnė. Įdomu tai, kad aš su vienu žmogumi iš Afrikos bendravau. Ir sako, žinai, sako, jūs esat patys laimingiausi žmonės. Sakau, kodėl? Sako, tai, kad jūs nieko neturit. Kaip tai sakau? Kad mes nieko neturim, kaip mes galim būti laimingi? Sako, nu pasižiūrėk, sako, Afrikoje sėdim, mes sako. Pas mus ten 3-4 derliai per metus, turim naftos, aukso, bet sako, mes nieko nevaldom. Sako, jūs valdot mus, nesako, jūs neturėdami nieko priversti esą dirbti. Tai šiuo atveju, aišku, dabar didžiulė nelaimė Lietuvai ištiko, nes mes pasirodo turim ir naftos, ir dujų. Tai čia galim irgi vardinti iš vieną iš Lietuvos katastrofų, nes mes pagaliau kažką turim. Pasižiūrėsim, kaip mokėsimės jomis naudotis, šia yra svarbiausia. Jo. Tai vat būtent Petras pirmasis sukūrė, galima sakyti, mokslinę valstybę, paremtą meritokratiją. To tesinys buvo čingischaniškosios sistemos, čingischaniško modelio, kuris Rusijoje šiai dienai vėl yra bandomas atnaujinti ir manau, jeigu jie jį atnaujins, tai Europos Sąjunga gali net laikyti to spaudimo, kuris arba bent jau jos Europos Sąjungos pakrašiai, kuriems ir mes priklausome. Jeigu be abejo protas yra viskas, mintis yra viskas, kaip Napoleonas sakė. Tai Poltavo, sakykime, va tie švediški mūšiai, kur Karolis, būtent vadinamasis ta šiaurės karas, kuris prasidėjo apie 1700-osius, o baigęs 1721-aisiais metais, kuomet Karolis 12-asis, 19-metis tapo Švedijos karaliumi, Saksonijos valdytojų, Danijos karalium, jisai apvienijo visus protestantus, tai yra tautiškai mąstančius, tautiškai tautinę religiją, kuri gimtąją kalbą kalbėjo, ne latiniškąją. O mes tuo metu priėmėm vazą, kuris buvo katalikiškas karalius. Va tai vat mūsų tie žaidimai geopolitiniai, nesuprantant, kad mes iš esmės atstovavom ne savo interesus, o kitos valstybės ir mirėm dėl jos, mes iš tikrųjų ir apsinuodėm, jie šiai dienai turėtų labai daug atgailauti ir atstatyti iš esmės. Labai arba galim tasai obligacijas, subsidijas ar kaip išleisti, kuriam galim padėti kitą nekilnojimo turtą. Kągi labai gaila, iš tikrųjų, žinokite, laikas spaudžiamas ir noriu tik tai priminti, kad Aivarai kitą penktadienį mes kalbėsime apie biržų kraštą ir apie vazas kaip jas skirčiuoti. Keistai skamba, bet... Zigmutas Vaza, jo, ir kalbėsim apie Radvilas, kurie iš esmės, va tas laikotarpis 1700-1600-1500 yra Radvilų klestėjimo laikotarpis, Radvilų amžius. Aš iš tikrųjų dar noriu priminti, kad laidos įrašą galite rasti Pulso puslapyje pulsas.lt, skirelėje laidos ir parsisiųsti. Na, o laida kartojama klausytojų pageidavimais sekmadienį nuo 12 iki 13 valandos. Kitą penktadienį vėl nuo 14 valandos eteryje Žiauri tikrovė, kaip ir įprasta su istorijos ekspertų tyrėjų Aivaru Lilika. Dėkui Aivarai šiandien, už šiandieną. Ačiū visiems klausytojams. Ir iki susigirdėjimų. Lauksim klausimų dar, beje, gali internetu atsiųsti žmonės klausimus. Teisingai, muzika eta pulsas.lt galite siųsti klausimų arba šiaip kokių pageidavimų, bei ir apsilankyti paties puslapyje Lietuvos. Facebook'e galima nuo lietuvos.org, bet galima ir Facebook'e yra sukurtas, kaip čia dabar, fanas. Puslapis, gerbėjų puslapis. Tinklapis Aivaras Lileika galit susirasti ir ten irgi atrasit. Informacijos galite jo, tiesiog papildyti tas laidas laisvai per internetą. Aš klausytojai irgi gali dalyvauti, taip. Iš tikrųjų. Taip. Gerai, iki, o mes susigirdėsime kitą penktadienį. Sudėjau.